Labas vakaras, jūsų dėmesio į Nidžinių tarnybos parengtos naujienos. Kviečiu žiūrėti. Savo metinėme pranešime prezidentė kaip reikianti gėlė dabartiniai vyriausybei. Medikai prabilo apie Raimondo Kurlianskio sveikatos būklę. Lietuvai prilipusi alkoholizmo šalies etiketė atbaido užsienio investuotojus. Kauno rajone vykstant policijos mokymams griaudėjo sprogimai. Renginyje Padžiauk sofą jaunimo žvilgsnis iš šių dienų žmonijos ydas. Metinį pranešimą pradėjusiu pakelė nuotaiką ir pagiromis sąžiningiems šalies gyventojams, jau po akimirkos prezidentė Dalia Grybauskaitė skaudžiai kirto politikams. Prie nuolatinių šalies vadovės priekaištų pratęs premjeras Algirdas Butkevičius nesutriko. Prezidentės kalbą pavadino priešrinkiminiais triukais, o dabartinė vyriausybė adresuotas kritikos strėles nukreipė į anksčiau dirbusius dešiniuosius. Juodoji buhalterija, vijūnėlės dvaras, prekyba poveikių, zadanijų dalyjimas – tai tik dalis juodųjų politikos dėmių, kurias savo metinėme pranešime įvardijo prezidentė Dalia Grybauskaitė. Ji paminėjo visus skandalus, kurie pastaruoju metu sukrėtė Lietuvą ir konstatavo, kad partijos niekaip nesugeba atsisakyti senų nomenklatūrinių įpročių. Turi atsirasti naujos kokybės politika, kurioje niekam nėra imuniteto nuo korupcijos. Vaduodamiesi iš vijūnėlės dvaro ir dramblio pirkimo, švogerių ir žentų tradicijų, kur savi saviems interesas yra aukščiau už valstybinį, kur nomenklatūrinė privilegija yra priedas prie posto, o ne korupcijos apraiška, kur dalyti zadanės telefonų galima net teisėjams ir redaktoriams, kur priekyba poveikiu, kasdienybė, darome valstybėje teisingą, sveiką, ir lemtingą posūkį. Prezidentė ne tik priminė visuomeniai visus korupcijos skandalus, bet ir kritikavo vyriausybės darbą. Esą 14 ministerijų valdo 100 institucijų, tačiau vis tiek ekspertams iš šalies išleista 11 milijonų eurų. Šalies vadovė ragino sugrįžti prie senų, bet svarbių problemų – skurdo ir socialinės atskirties mažinimo, pensijų sistemos pertvarkos bei efektyvesnio mokesčių surinkimo. Tačiau šias pastabas Algirdas Butkevičius vadina rinkiminiu triuku. Aš kitaip negaliu vertinti šitos ataskaitos. Kitus ar pranešimo, kai priešrinkiminis tam tikras niuansas dėl to, kad vijūnėlis ir vėl dvaras buvo paminėtas, kur jo teisininko aiškiai pasakyta, kad tai viskas subliuško ir tai yra netiesa. Visada vyriausybė, kaip sakyti, savo planų neįgyvendins. Pilnumoje aš tikrai tą galiu užtikrinti ir drąsiai teikti. Opozicinių partijų lyderiai palaiko prezidentės poziciją, pasak jų šalies vadovė tik dar kartą konstatavo tragišką situaciją šalyje. Tai yra antkapis 4 metų vyriausybės kadencijai. Bergždžios darbo grupės, trypčiojanti valstybė be aiškios strateginės krypties ir pabaigai stipriausia nata korupcija. Prezidentės pranešimo klausėsi ir buvęs šalies vadovas Valdas Adamkus. Jis pagyrė šalies vadovę Adamkaus nuomonę apie problemas reikia kalbėti garsiai. Pozityviai galvojantis ir realiai vertinantis padėtį klausytojai, taip kaip ir mes čia visi turim vertinti tą kalbą pozityviai. Pats jau faktas, konstatavimas, kad tokia situacija yra sveikintinas dalykas. Prezidentė savo kalboje taip pat atkreipė dėmesį ir į problemas susijusias su aukštojo mokslo įstaigomis. Jei užkliuvo, kad mažėjant abiturientų Lietuvoje vis tiek lieka 45 aukštosios mokyklos, kai tuo metu Europos Sąjungos vidurkis 5 universitetai milijonui gyventojų. Šalies vadovė dūrė pirštu ir į neefektyvių valstybinių įmonių valdymą. Esą jų indėlis į šalies ekonomiką per mažas. Žinių pabaigoje kviečiu žiūrėti dienos komentarą. Jame politologas Kęstutis Girnius dalinsis įžvalgomis apie metinį prezidentės pranešimą. Tęsime žinias. Medikai prabilo apie korupcijos skandaliai įsivėlusio Raimondo Kurlianskio sveikatą. Į Kauno klinikas verslininkas atvyko pajutęs skausmus krūtinėje. Ir nors pirminė diagnozė nepasitvirtino, Kurlianskio implantuotas specialus prietaisas. Jis išleistas į namus. Papirkimu ir prekyba poveikiu įtariamas koncerno MG Baltic viceprezidentas Raimondas Kurlianskis į ligoninę kreipėsi dėl skausmų krūtinėje. Jam buvo įtariama nestabili krūtinės angina, tačiau diagnozė nepasitvirtino. Kurlianskiui nustatytas širdies ritmo sutrikimas ir implantuotas registratorius fiksuojantis širdies pakitimus.
Įtariamasis išleistas iš ligoninės, bet Kauno medikai tikina, kad Kurlenskio sveikata nėra gera. Skalbilinė tachikardija yra labai rimta kardiologinė problema, jeigu jinai tokia būna ir jinai gali baigtis, tas ritmo sutrikimas gali būti paskutinis žmogaus gyvenime. Ar tą jo susirgimą galėjo nulemti, kad jis buvo išlaikytas, išgyvenimus? Kadangi tai labai siejasi su emocijomis, manau, kad visai galėjo būti, bet jisai ir anksčiau turėjo tokių pilnų sąmonės sutrikimų nėra buvę. Kiek teko su juo kalbėtis, yra buvę tokių presinkomis, mes mediciniškai vadinamomis, tai galima būtų sėti su ritmo sutrikimais, bet anksčiau jam nebuvo tas diagnozuota. Medikai sako, jog šį registratorių Kurlenskis nešios apie 3 metus. Jam patariama vengti streso ir vartoti vaistus, nesilaikant nurodymų, tokie krūtinės skausmai gali baigtis miokardo infarktu. Įtariamasis iš ligoninės paleistas anksčiau nei planuota. Taip pat šioje istorijoje įtarimų sukėlė faktas, jog vilnietis atvyko gydytis į Kauną, kur buvo Lietuvos sveikatos mokslų universiteto tarybos narys. Suprantu, paslėpta tą prasme jūsų klausime, jos nėra. Mes, gydytojai, davę Hipokrato priesaiką, mes privalome pacientui padėti tiek, kiek leidžia mūsų kompetencija. Nepriklausomai, nei nuo jo religijos, nei nuo rasės, nei socialinės padėties. Kurlenskis trečiadienį savo noro atsistatydino iš Lietuvos sveikatos mokslų universiteto tarybos, kaip priežastį įvardijęs asmeninės kliūtis. Teisės sauga įtarė, kad Kurlenskis perdavė buvusiam Seimo nariui Eligijui Masiuliui 106 tūkstančių eurų kyšį. Taip pat įtariama, kad jis per Seimo narį darbietį Vytautą Gapšį už kyšius siekia paveikti darbo partijos narius, kad šie veiktų koncerno interesų naudai. Kurlenskiui taip pat pareikšti įtarimai dėl neteisėto disponavimo valstybės paslaptį sudarančią informaciją. Lietuvai prilipusi alkoholikų tautos etiketė trukdo šalies verslui. Specialistai guodžiasi, kad užsieniečiai nenori investuoti į prasigėrusią valstybę. Todėl imta aiškintis, ar tikrai Pasaulio sveikatos organizacijos pateikiama alkoholio vartojimo mūsų šalyje statistika yra teisinga ir tiksli. Lietuva pasaulyje trečia pagal suvartojimo alkoholio kiekį tenkantį vienam žmogui. Tokius duomenis pateikia Pasaulinė sveikatos organizacija. Anot jos, vienas lietuvis per metus išgiria net 14 litrų grynojo alkoholio. Tačiau vietiniai tyrėjai ragina netikėti tarptautinėmis organizacijomis. Esą alkoholio vartojimo reitingai nustatomi neteisingai ir netiksliai, pasak jų, iš tiesų lietuviai nėra tokie prasigėrę, kaip skelbiama. Tai mes Lietuvoje skaičiuojam tarp pardavimų metodų. Tai remiamės daugiausiai oficialiais skaičiais iš VMI ir visiškai neatsižvelgiam į tokius veiksnius kaip užsienio turistų suvartojimas, emigrantų mūsų prekių pristatymai emigrantam arba emigrantų išvežimai. Pasak lietuvių specialistų, jei iš viso šalyje nuperkamo alkoholio kiekio atimtumėm verslininkų išvežamus svaigiosius gėrimus, skaičiai gerokai pasikeistų. Spėjama, jog realus svaigalų kiekis nuo 14 galėtų kristi net iki 6 litrų žmogui. Tyrėjams antrina ir investicijų dėl prasto šalies įvaizdžio šiuo klausimu negaunantys verslininkai. Esą daug užsienio įmonių remiasi tarptautinę statistiką ir nuoširdžiai tiki, jog Lietuvoje iš vis nėra blaivių darbuotojų. Verslo struktūros yra sunerimusios dėl to, kad yra formuojamas neigiamas fonas apie aplink Lietuvą. Tai yra, kad jeigu mes pirmaujame išgerinimo alkoholio kiekyje, tai gali susidaryti įspūdis, kad na, čia šioje šalyje apskritai klesti pijokystė ir žmonės tiek laisvalaikiu, tiek į darbus greičiausiai eina išgėrę. Statistika iškreipia ne tik verslininkai, bet ir emigrantai. Anot tyrėjų, užsienyje svaigiųjų gėrimų, neįperkantis lietuviai milžiniškais kiekiais alkoholį iš namų tempėsi svetur. Praktiškai 800 tūkstančių gyventojų išvažiavo į kitas šalis. Tos šalis yra paprastai aukštesnio pragyvenimo lygio, nes žmonės važiuoja ten, kur pajamos yra didesnės. Ir kitas dalykas, natūraliai tenais yra akcizai ir mokesčiai alkoholiui didesni. Todėl žmonės grįždami į Lietuvą, pagal apklausas, net 90% žmonių vežasi alkoholį į užsienį. Ir šiuo atveju mes tai turime įvertinti. Nors verslininkai tvirtina, jog realią padėtį bando aiškintis dėl blogos šalies reputacijos, kuri trukdo pritraukti investicijas iš užsienio, ekonomistai neatmeta, kad alkoholio gamintojai nerimauja ir dėl vidaus rinkos. Artėjant rinkimams, politinės partijos ginkluojasi šūkiais nukreiptais prieš alkoholio vartojimą, todėl verslas baiminasi prarasti pelną.
Ketvirtadienio popietę Kauno rajone griaudėjo sprogimai. Specialių tarnybų pareigūnai poligone vykdė mokymus skirtus kovos su terorizmu gebėjimams stiprinti. Pareigūnai treniravosi, kaip kovoti su teroristais, užbėgti už akių jų atakoms ir surinkti svarbius įkalčius įvykio vietoje. Vos keli kilometrai už Kauno, čia girdimi bombų sprogimai, žmonių šūksniai, policijos, išminuotojų bei kitų specialių tarnybų pajėgos skubai įvykio vietą. Šį kartą tai netikras pavojus, tačiau įvykus teroro aktui viskas vyktų labai panašiai. Išvados bus padarytos po visų mokymų ir be abejo viena iš užduočių yra apsaugoti, kad neįvyktų, tačiau šiuo atveju galbūt mums šiek tiek yra svarbiau, tai yra darbas įvykio vietoje, darbas su įkalčiais, kaip aš minėjau, tam tikrų versijų kelimas, kitų versijų galbūt atmetimas ir jūs patys matote, kad nėra taip paprasta, kadangi atvažiavę ugniagesiai gelbėtojai, natūralu, kad jie visų pirma turi užgesinti gaisrą, tai kuo ilgiau dirba ugniagesiai gelbėtojai, tuo mums lieka, sakykime, mažiau įkalčių arba tuo sudėtingiau dirbti įvykio vietoje. Tai policijos pareigūnam, ekspertam, tyrėjam, žvalgam, tai šiuo atveju yra tam tikra vieta, kur jie gali semtis tos patirties. Saugumo specialistų teigimu, rengiantis galimiems teroro išpoliams, svarbiausia aktyvi komunikacija tarp institucijų. Po visą Europą sukrėtusių teroro išpolių kitose Europos valstybėse, peržiūrėjus Lietuvos saugumo sistemą, rasta daug spragų. Terorizmas yra pakeltas aukščiau kaip didesnė grėsmė. Svarbiausia yra informacija, yra žvalgyba, kad šitie aktai būtų užkardyti, perspėti, kad jų neįvyktų. Ir čia dar tikrai yra didelis laukas mums darbo, nes tos specialios tarnybos, kurios gauna tą informaciją, nelabai linkusios dalintis. Aš turiu minti mūsų sąjungininkų, mūsų partnerių informacijos. Šiuo metu Kauno regione treniruojasi kelios dešimtis kriminalistų bei kitų specialių tarnybų pareigūnai. Šios pratybos vyks dar ir kitą savaitę. Tiesa, gyventojai šių mokymų nepastebės, nes viskas vyksta slaptai. Pratybos baigsis teroro akto išsiaiškinimu ir teroristų sulaikymo operacija. Jubilėjinis renginys intriguojančių pavadinimų Padžiauk sofą į legendinį Vytauto parką priviliojo rekordinį skaičių žmonių. Akustinė muzika, atgijusi legendinė orbita ir tarp medžių šakų iškabintos sofos simbolizuojančios didžiausią šių dienų žmonijos ydas, besaikį sėdėjimą prie kompiuterio ir televizorio. Vytauto parkas pasikeitė net pažįstamai lyg grįžus keletą dešimtmečių į praeitį. Į laikus, kai kasdien galėdavai sutikti vaikštinėjančias šeimas, atrakcionuose besilinksminančius vaikus ir ramiai laiką leidžiantį jaunimą. Padžiauk sofą, išeik į lauką. Su tokiu šūkiu startavo kasmetinis moksleivių organizuojamas festivalis, visiškai pakeitęs Vytauto parką ir jį antram gyvenimui prikėlęs bent vienai dienai. Penktus metus Kaune vykstantį jaunimo fiestą Padžiauk sofą ragino vaikus pakilti nuo sofų ir laiką leisti aktyviai. Mokiniai vis daugiau laiko praleidžia užsidarę namuose prie kompiuterių, vis rečiau išeina į kiemą pažaisti krepšinio, tinklinio ar futbolo. Ir aš matau, kad moksleiviai sako, mes nebeturim niekam laiko, mes žiauriai daug mokomės ir mes nenorim nieko daryti, eiti, nenorim savanoriauti, nenorim, nežinau, knygų skaityti ar kažko, nes neturim laiko. Neva, neturim laiko. Tiesa yra tokia, kad to laiko visada yra tiesiog, mes nebesuvokiam, kaip ta virtuali realybė mus iš tikrųjų visiškai, taip sakant, atima iš mūsų praryje, mus visiškai paskandina toj realybėj, kurioje mes visiškai neturėtume būti. Daugiausia susirinkusiųjų susidomėjimo sulaukė meninė instaliacija, kvietusi džiauti sofas drauge su įdomis. Populiariausios buvo pavydas, pyktis, socialiniai tinklai. Moksleiviai ir patys pripažįsta, kad informacinės technologijos skatina sėdėti namuose bei sukelia psichologinės problemas. Prie kompiuterių daugelis paauglių kasdien praleidžia daugiau kaip kelias valandas. Draugai, nu kaip kai kurie, visokių yra, vieni sėdi ilgiau, kiti trumpiau. Kad labai veikia mano pažįstamus, tai negaliu pasakyti. Nemanau, kad jie labai paveikti tų technologijų ir negali iš jų išklimti. Ir pats nori išeiti lauką, tai įdomu tas krepšinį pažaisti, sportus, pabūti lauke, pabendrauti, o kompiuteriniai žaidimai, nu, jie vakare, nebent kai visai tamsu, jau nėra kas veikti ir taip nelabai mane jie domina. Labiau muzikos pasiklausę ar taip pasėdė. Nu, būna įvairių, ta prasme, nu, būna kartais ir prie kompiuterio praleidė laiką, bet šiaip mėgstam su draugais ir su dviračiais pavažinėti ir išeiti lauką, nu, pabendrauti. Psichologai ragina tėvus atkreipti dėmesį į vaikų elgesį ir stengtis atpratinti juos nuo sėdėjimo prie kompiuterių. Vaikams iki 12 metų rekomenduojama leisti naudotis išmaniosiomis technologijomis tik maždaug pusvalandį per dieną, o vyresniems nei 12 metų vaikams nedaugiau kaip 45 minutės.
Prieš daugiau nei 6 metus visą Lietuvą sukrėtusioje Kauno žudynių istorijoje pagaliau paskelbtas nuosprendis. Viešųjų pirkimų tarnyba smogė Lietuvos automobilių kelių direkcijai. Generalinė prokuratūra negalės pradėti ikiteisminių tyrimų dėl genocido. Šios ir kitos naujienos trumposiose žiniose. Prieš daugiau kaip 6 metus visą Lietuvą sukrėtusioje Kauno žudynių istorijoje, kai buvo nušautas teisėjas Jonas Furmanavičius ir mažametės mergaitės motinos Laimutės Stankūnaitės sesuo Violeta Naruševičienė, pagaliau paskelbtas nuosprendis. Vilniaus apygardos teismas paskelbė, kad galimam žudikui Drąsiui Kedžiui talkino jo draugas Raimundas Ivanauskas. Tuo metu buvusi jo sugyventinė Eglė Barauskaitė, taip pat kaltinta pagalba dalyvaujant nužudant, dėl kaltinimų yra išteisinta. Ivanauskui skirta 8 metų laisvės atėmimo bausmė. Pataisos namuose. Generalinė prokuratūra negalės pradėti ikiteisminių tyrimų dėl genocido pagal Lietuvos žydų bendruomenės ir Lietuvos gyventojų genocido ir rezistencijos tyrimo centro prašymą ir perduota galimai žydų žudynėse dalyvavusių asmenų sąrašą, nes ne vienas iš 2039 sąrašai rašytų asmenų nebėra gyvo. Kaip žinia, holokausto tema yra labai jautri ir dažnai atsiranda žmonių, kurie politiškai spekuliuoja šituo ir kadangi tokie dalykai dedasi, tai geriau, kad tų sąrašų nebūtų. O kad jis pasinaudot galėtų tie žmonės, kurie yra garbingi, sąžiningi, myli Lietuvą ir panašiai, kurie jautriai išgyvena šitą praeities tragediją ir kurie nenori daryti iš tos politikos. Per antrąjį pasaulinį karą naciai dažnai talkinami lietuvių kolaborantų žudė apie 90% iš daugiau kaip 200 tūkstančių Lietuvos žydų. Karo metais išgelbėti apie 8 tūkstančių Lietuvos žydų. Dar maždaug tiek pat liko gyvi. Vidaus reikalų ministerija Lietuvos vairuotojams paruošė šalyje dar nematytą baudų už greičio viršijimą sistemą. Šiuo metu viršijus greitį iki 10 km per valandą vairuotojams numatytas tik įspėjimas. Tačiau nuo kitų metų ketinama šią kartelę pastumti žemyn ir įspėjimą skirti viršijus greitį tik iki 5 km per valandą. Viršijus greitį vietoje konkrečios sumos teks susimokėti už kiekvieną viršytą kilometrą. Priklausomai nuo viršyto greičio ir transporto priemonės, 1 km pažeidėjų gali atsieiti nuo 3 iki 5 eurų. Daugiau nei 78 milijonai gražintų vienkartinių pakuočių ir pustrečio tono plastiko, aliuminio ir stiklo atliekų atiduotų perdirbėjams. Tokius rezultatus pasiekė vasario mėnesį pradėjusi veikti vienkartinių gėrimų pakuočių užstato sistema. Daugiausiai pakuočių iš viso daugiau nei 40 milijonų gražino didžiųjų miestų gyventojai. Netrukus sinoptikų informacija, bet prieš tai kviečiu žiūrėti dienos komentarą ir politologo Kęstučio Girniaus mintis apie metinį prezidentės pranešimą. Gražaus vakaro kartu su INI televizija. Manau, kad yra vienas iš geresnių ir man du dalykai ypač patiko. Pirma, atkreipė dėmesį į socialinių saugumo problemą, į socialinę atskirtį, kad daug žmonių labai vargingai gyveno. Mes visi tai žinome, bet ilgus metus nieko nedaroma, bet šį kartą staiga pabrėžė, kad šį dalykį taip pat svarbu, kaip karinis saugumas. Ta aš laikau labai teigiamų momentų. Ir antrą teigiamą momentą buvo, kad taip plačiau apžvelgė tas įsisenėjusias problemas, ne tik tai socialinę atskirtį, bet kai kurias problemas su medicina, su tos valstybės įmonėms ir panašiai, ir nebūtinai kaltino konkrečius asmenis. Tai aš laikau teigiamų dalykų. Yra problemų, reikia jas atkreipdėmėsi ir pagrindinė mano nuomonė problema yra socialinis tas saugumas, socialinė atskirtis ir jį tą itin pabrėžia. Prezidentė niekada nesako, aš užtikrinsiu, kad tas ir tas, kad per metus aš turėsiu tą ir tą padaryti. Jį paminėjo kai kurias savo iniciatyvus, kurios turėjo teigiamą poveikį, bet būtų gerai, kad taip iš anksto sakytų. Tarp mano siekių ateinantiems metams bus šitie. To jį nedaro. Aš manau, kad korupcija yra problema, reikia ją paminėti, bet aš manau, kad prezidentė gana nuosaikiai ir per aiškiai nebandė įvardyti kai kuriuos asmenis. Ta pati vyriausybė gali savo uodegą kelti ir prezidentė turi teisę kritikuoti. Bet kai kuriuos dalykus, kai kuriuos teigiamus dalykus jį nepaminėjo. Vėl, kai kalbam apie tą socialinį teisingumą, tai būtų galėjusi paminėti, kad vis tiek tas minimalus atlyginimas jau kelis kartus padidinamas. Šiek tiek padidinamos pensijos, padidinamas ir neapmokestinamas pajamų dydis. Tai čia yra teigiami žingsniai, kur tikrai galėjo paminėti.
premjeras tikrai per griežtai, per jautriai reagavo. Jis pats su savo reagavimu be abejo atkreipė žmonių dėmesį kai kurios momentus, kur gal jie būtų nepastebėję. Ir aš tikrai nemanau, kad čia buvo tik taikoma tik jo vyriausybei, nes prezidentė apskritai kalbėjo apie tas problemas, kur egzistavo prieš 4 metus, kur egzistavo prieš 8 metus ir ko gero kai kurios problemas, kur nebus įspręstus irgi po 4 metų. Tai aš manau, kad didelis, su savo dideliu jautrumu jis savo pakenkė, savo šovė į koją. Penktadienio naktį orai išliks pakankamai ramus, nors vietomis trumpai palis. Temperatūra bus žema 6-11 laipsnių prie jūros apie 10. Pragiedrėjus dirvos paviršyje galima tikėtis silpnų šalnų. Penktadienio dieną sulauksime intensyvesnio lietaus, šils iki 14-20 laipsnių.